Mes esam laivo Denija. Tam, kad išsiaiškinti, kokios žuvys yra pačios skaniausios. Ir ko reikia, kad jų skonis būtų nepriekaištingas. Be druskos. Ką darytų? Šviežia. Jūros karšį geriausia kepti jūros druskos. Tu, jeigu vanilės anksčiau nebūtų. Būtų prastai. Mengės negalėčiau padaryti. Nu, visos žuvys puikios, jei tik šviežios. Ir nesvarbu, kur jos pagaunamos. Ar Lietuvoje, ar Prancūzijoje. Iki jos turi pasiekti neužšaldytos ir būdamos kuo aukščiausios kokybės. O dabar jums turiu surprizą. Mes stengiamės, kad jums būtų skanu. Dėl to į iki mes vežame tik pačią šviežiausią žuvį.